Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Ir su kalėdom, ir su kūčiom, aišku. Mes manom, kad dauguma jūsų žiūri šitą epizodą kūčių metu, pabėgę nuo savo triukšmingo stalo ir apsimetę, kad turi reikalų. Gerai. Aš manau, kad visi tie kūčių stalai turbūt prisės, bet vat, per kalėdų, ypatingai pirmą dieną, po pirmojo apsirijimo, tai vat, prisės ir gražiai biriškindami. Tai nuširdžiausiai sveikinimą, ačiū, kad remiat temas matot ir mes pradedam eilinį Bačiulis ir Ramanauskas epizodą. Tai Amerikos vinisi Nord Stream 2. Kas? Jo, žinok, tai iš esmės ukrainiečiam, ypatingai tiem, kurie švenčia kūčias ir kalėdas pagal Romos kalendorių, tai yra tie, kurie yra tiek rytų apeigų Romos katalikai, tai čia tokia tikroji ukrainietiškoji bažnyčia, kiek ta Ukrainos stačiatikių bažnyčios dalis, kuri vis tiek išpažįsta, aš dabar net nežinau, čia Konstantinopolio ar kažkokio kito patriarchato nurodymus, kad reikia švęsti tuo pat metu, kaip ir katalikai švenčia. Tai yra pagal tą kalendorių, kurį katalikai pripažįsto, o ne pagal tą kalendorių, pagal kurį gyvena Maskvos patriarchija. Tai jie turėtų kūčias ir kalėdą švęsti kaip mes. Bet pas juos atėjo, žinok, už vakar. Tai yra šeštadienį mūsų laiku, kada Donaldas Trumpas Andrewso aviacijos bazėje iškilmingai tenai pasirašė įstatymą dėl Amerikos ginkluotųjų pajėgų finansavimo, arba gynybos finansavimo įstatymą, į kurio tenai tūkstantis kažkelintą berods, ar 700 kažkelintą paragrafą, yra įkaltas nuostata dėl Nord Stream'o, tai yra dėl Rusijos tiesiamų dujotikių Europą. Jie yra pripažinti keliantis grėsmę jungtinėm valstybėm, jie yra pripažinti keliantis grėsmę jungtinių, būtent karinę grėsmę, kadangi mes gerai pamenam, kaip pernai metais atvykęs į Europą Donaldas Trumpas kalbėdamas su Angela Merkel labai aiškiai pasakė, kad maždaug tu perki iš Rusijos dujas ir moki jiem pinigus, kuriais Putinas finansuoja savo kariuomenę. Šitas dalykas dabar yra suformuotas į įstatymą ir kuris yra labai įdomiai nutaikytas. Tai yra jisai sutelktas būtent ne į kokius nors valstybės, nei politikus, jisai nukreiptas į techninę pusę, tai yra tuos įmonės, kurios tiesia dujotiekius. Ypatingai, nes jeigu tas Turk Stream'as arba iš Rusijos per Turkiją į Europą, kuris jisai lyg jau spėta pabaigti, tai Nord Stream 2, apie kurį mes kalbam jau daug metų ir dėl kurio mes visiškai pagrįstai pergyvenam, kad tai yra antrasis Ribbentropo-Molotovo paktas, kuris šiai būtų reikėtų paimti Merkel-Putino paktų. Ir kurį ties liko viso labo 300 km už 2400, kurie skiria Peterburgą nuo Vokietijos miesto į Baltijos jūros pakrantį, nesiminu pavadinimo, prie kurio jisai prieina, bet kadangi nuotrauką mato, tai tam parašyti, kokį miestą jis turi prieiti. Tai vat likos viso labo 300 km ir gal mėnesį kokiam iki darbų pabaigos. Yra įkalamas įstatymas, kad į visos įmonės, kurios tiesia Nord Stream'ą, vamzdyną, tų įmonių laivai, o tų įmonių savininkai, akcininkai ir apskritai visi žmonės, kurie su tuo kaip nors susiję su fiziniu tiesimu. Jeigu jie nedelsant kitą sekundę, kaip aš tiesiog cituoju praktiškai senatorių Tomą Krūzą, kuris parašė laišką Alsijas, tuko Šveicarijos ir Olandijos kompanijos, kurios laivai būtent ir dirba prie Nord Stream'o tiesimo prezidentui. Maždaug kitą sekundę po to, kai Donaldas Trumpas pasirašys įstatymą, jeigu tavo laivai, tenai to, kurių numeriai šaukiniai ir visa kitas vat, pridedama prie laiško, jeigu jie toliau ten dirbs, tai jūs einat visi po sankcijų. Tai yra visa jūsų nuosavybė, prie kurios prieina Jungtinės Amerikos valstybės bus įšaldyta, tai yra bankų sąskaitos, pastatai, nes jie turi būstinę Houstone didžiulę.
jūsų asmeniniai pinigai, tai yra, jeigu jūs turit kažkur tai biznius, kuriuose dalyvauja amerikiečiai, nu, pavyzdžiui, nu, akcininkai yra amerikiečiai, tarkim, viskas, ten dedam savo letiną. Ir Pornhubo pasvardai? Ką, vat apie tos neparašė, bet tenai, bet, žinok, bet ten, vat iš tikrųjų, baisiai gudrai yra sugalvotos sankcijos. Žiūrėk, aš iš karto paklausiu, tai nutiesus tiek daug kilometrų. Taip. Yra nenaivu tikėti, kad tai padės sustabdyti Nord Streamą? Žinai, Algi, aš to pasakysiu taip nuoširdžiai. Kada prasidėjo kalbos, aš jau turbūt pernai, ne, tai yra ne pernai, o šių metų pavasarį, aš jau, ar vasarą, kada buvo per Europos vadovų tarybą, kada Angela Merkel proforsavo per vadovų tarybas tuos visus įstatymų pakeitimus dėl Nord Streamą naudingus Vokietijai. Aš buvau prarusiai. Taip be abejo, taip. Bet nepamiršk, kad vat, čia vėlgi dedam vaizdelį, čia Deutsche Welle, tai yra skaityk valstybinė Vokietijos transliuotojas, kuris rašo, kad yra Vokietijos Rusijos projektas. Mhm. Vokietijos brūkšnelis Rusijos. Gerai, tas, dar vasarą sakėjai. Tai aš vasarą jau nebeturėjau vilčių.